Žmogus pati mažiausia, bet kartu ir svarbiausia visos visuomenės, kiekvienos bendruomenės dalelė. Kiekvienas žmogus yra vienos ar kitos savivaldybės gyventojas. Jam labai svarbu, kokioje savivaldybėje gyvena, kas tai savivaldybei vadovauja, kiek stipri yra pati savivalda ir kokia jos ateitis. Vietos valdžia yra arčiausiai vietos gyventojo ir bendruomenės. Geriausiai žino problemas ir būdus, kaip jas spręsti. Todėl visų piliečių, gyvenančių vienoje ar kitoje savivaldybėje, svarbiausia teisė pasirinkti savo tinkamą, tarnaujančią žmogui, bendruomeniai, viešajam interesui valdžią. Darbo partija per 7 metus savo konkrečiais darbais, idėjomis ir nuolatiniu bendravimu su įvairių socialinių sluoksnių, profesijų ir išsilavinimo žmonėmis tapo rimta politinė jėga. Darbo partija subūrė stiprią komandą. Tai įvairios gyvenimiškos patirties, įvairių profesijų ir įvairaus amžiaus žmonių komanda. Todėl Darbo partija dalyvauja savivaldos rinkimuose turėdama vienintelį tikslą – būti su žmonėmis, kartu spręsti vietos problemas ir svarbiausia – tarnauti žmogui ir bendruomeniai. Brangūs marijampoliečiai, palaikykite Darbo partiją Marijampolės savivaldybės tarybos rinkimuose. Darbo partija už žmogų, darbą ir saugią aplinką.